Labas vakaras, sveiki atvykę į Šiaulių areną Karaliaus Mindaugo taurė. Tęsiasi antrasis pirmojo etapo susitikimas tarp Šiaulių Tauras. Atlieka perdama Viskontui, šis į kitą kraštą, vienimis iš toli, pataiko tolimą metimą Hardy. Iki galo labai lengvai nešioje. Ten buvo visai kita organizacija, Benas Griciūnas iš viršaus, Benas Hardy priešais jį. Dviejų amerikiečių dvikovo iki galo ir aukštą trajektoriją paleidžia. Kuotas kamuolys Polime, Dešilcas įsirašys šį kamuolį, Aurimas Urbanas pataiko, išsima dar vieną kamuolį, Dešilcas iš toli, Kustys ima dar vieną kamuolį ir kamba du taškus supras. Taškus, perimtas kamuolys, Dešilcas, Gustys iš viršaus. Mes jau. Mėgimas Raitas, Nikitinas. Na, šis epizodas pretenduoja patekti į užrybę rubriką, o Quincy Tayloras baudžia šiauliečių pražangos. Perimtas kamuolys, greita Šiaulių ataka iki galo, Evaldas Šaulys. Ir čia dar vieną kamuolį vagė šiauliečiai, iš viršaus Kristupas Žemaitis deda kamuolį. Kaip žaibiškai bėga į priekį Šiaulių komanda, Benas Griciūnas, sunku suskaičiuoti. Keliaučius. Palas vienimis, arčiau krepšio, dešinė ranka vėlbamas įsimas, Aurimas Urbanas, perdavimas Griciūnui iš viršaus. Kevinas Hardy, keliai link krepšio užkirsti, dabar Udras iš po krepšio. Šilcas, Danas Udras iš viršaus. Išnaudokas situaciją. Bet Šilcas perima kamuolį ir iš po krepšio pelno. O pačio pats Hardy. Iš viršaus. Tai ne aikštės šeimininkai, tai yra kukliausi skaičiai rungtynės. O čia Kristupas Žemaitis, turime šimtą. Taigi galutiniai skaičiai 102-65. Antrąjį Karaliaus Mindaugo taurės etapą žengė Šiaulių krepšininkai. Palangos kuršiai kovojo iki galo.